Tai sveiki visi. Toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir kaip matot, šiandien aš nesėdžiu kėdėje vienas. Vakar pavyko nufilmuoti anonsą būsimam pašnekovui, o šiandien mes turim istoriką, viduramžių ekspertą. Nu, šodis matyt pačiam istoriko eksperto nepatiks, bet besispecializuojantį istorijos žodžiu, viduramžių laikotarpyje. Tomo Baranauskas, sveiki Tomai. Sveiki. Ir aišku, pakalbėsim apie tą progą, kuri buvo vakar, kalbu apie Liepos 6 valstybės dieną, Mindaugo karūnavimo diena. Čia, aišku, visokių niuansų yra su ta diena, bet kokiu atveju reikia tasme švesti valstybės dieną, netgi jeigu jinai faktiškai ir šiek tiek yra neaiški. Tai Tomai, norisi pradžioj paklausti, kadangi pats su vienu grandu istorijos galinėjotės, čia kiek prisimenu, praeitą dešimtmetį ir kada, teikdamas, kad valstybė egzistavo jau iki Mindaugo. Koks tas istorinis kontekstas, kurį mes žinom, vat, Mindaugo laikotarpiu iki jo, sakykim, taip vienas amžius, kas ta Lietuva, žodžiu, ar tai buvo padrika kažkokia genčių teritorija, ar jau vyko politiniai procesai, mes derėjome su kaimynais, vykdėm kolektyvinę kažkokią veiklą, kaip atrodė tie laikai, kuriuos mes vat, vakar šventėm? Na tai iš vis be abejo, kad nebuvo padrika, net jeigu jis kažkuriuo tai momentu nebuvo tokia Lietuva kaip Mindaugo laikais tiek suvienyta, tai vis tiek tie mažesni dariniai jie turėjo ir vadus, kunigaikščius ir tam tikrą politinę tvarką. Tai niekada visuomenė neegzistuoja kaip padrika bala, tai čia galima tik tai ginčytis paskui ten, kokio pobūdžio ta organizacija yra. Na, o jeigu kalbėtume apie tokią Lietuvą, kokią mums šiandien maždaug įsivaizduojam. Maždaug tokią teritoriją, aišku, netiksliai tokią, bet maždaug tokią dydžią, Aukštaitiją, Žemaitiją bent jau. Tai aš manau, kad tokia turėjo atsirasti prieš vieną, dvi kartas iki Mindaugo. Ir aš tasėjau su 1183 metų žygiu prieš Pskovą, kuris gal nebūtų kažko ypatingas, bet nuo jo prasideda nuolatiniai lietuvių karo žygiai, ko anksčiau nebuvo. Ir bent jau nuo 13 amžiaus pačios pradžios galima skaičiuoti statistiškai, netgi, kad tai yra vienas, du žygiai per metus, greičiausiai du, nes ne visi šaltiniuose fiksuojami, gal net daugiau. Ir lygiai tas pats intensyvumas yra Mindaugo laikais. Tai jeigu mes įsivaizduotume, kad čia yra kažkokia, kaip kartais sakoma, žemė konfederacija, kažkokie tai laikini dariniai, tai nu, negali būti laikinas darinys, kuris organizuoja žygius kasmet. Gal net ne po vieną. Tai aišku, ten tie žygiai irgi gali būti skirtingi, vieni visos Lietuvos, kiti ne visos, bet kuriuo atveju tai yra nuolat funkcionuojantis organizmas, kuris tada turi turėti ir savo valdymo struktūrą. Galų galia mes turim ir žinias apie tai, apie Mindaugo tėvą, ten yra užuomina į Lietuvių Livonijos kroniką, ten įdėta į treniotos lūpas, kai jis įkalbinėdamas Mindaugą atsisakyti sąjungą su Vokiečių ordinu, sako, tavo tėvas buvo didelis karalius ir jo laikais nebuvo galima rasti jam lygaus. Na ir jo pavyzdžių bando įtikinti, kad nereikia čia būti kryžiuočio vergu. Tai iki kryžiuočio dar daisim. Čia vat, kaip tik yra vienas klausimas iš mūsų nuolatinio žiūrovo Facebook'o grupėje, kuris čia labai siejasi ir jisai klausia, kodėl istorijos vadovėliuose nerašoma, kad Lietuvos didžiojo kunigaikščio titulas yra Europinio karaliaus titulo lygio. Taip iškyla neaiškumo, nes Europos kunigaikščiai buvo pavaldus karaliams, o Lietuvos didieji kunigaikščiai buvo niekam nepavaldus. Kaip čia yra su tuo titulu, žodžiu, kaip vadinosi mūsų kunigaikščiai? Nu, ar jie buvo kunigaikščiai, ar jie buvo karaliai, ar jie buvo dar kažkokie, žodžiu? Tai aš manau kunigaikščiai, bet didieji kunigaikščiai, aišku, galima visą laiką ginčytis, o kaip lietuviškai buvo ten seniau, iki Mindaugo laikais, po Mindaugo galbūt tai keitėsi kažkas, nes tas žodis kunigaikštis arba kunigas be priesaginė forma, tai tiksliai atitinka vokiečių žodį kunig, kuris reiškia, dabartiniai vokiečių kalba būtų kionig, tai reiškia karalius, mes verčiam šiuo metu, bet tuo metu tai atitiko ir tą karalių, ir kunigaikštį yra kažkoks valdovas. Tai mes jį pasiskolinam, greičiausiai aš taip spėjau, kad Mindaugo laikais Mindaugas karūnavosi, paėmė karūną iš vokiečių, o vokiečiai sako, tai kunig karūna, taip, karalius to kunigo. Mhm. Tai Mindaugas greičiausiai
ir karūnavosi bet tuo. Bet pats statusas, ar tai, pavaldumo, taip, nepavaldumo, tai, čia įdomu. Tai, tai taip, tai jis ir yra, jeigu Mindaugas karūnuojasi kunigo, lietuviškai ten kažkurio momentu buvo pradėta priesaga aikštis ten, tai... Tai jis ir atitiko tą vokišką kunigą, kuris yra taip pat ir karalius. Tai tik reikia turėti galvoje, kad be karalius prasmės jis galėjo turėti ir žemesnio kažkokio valdytojo prasmės. Dėl atsirado žodis didysis, kuris išskiria šitą kunigaikštį arba kunigą, kuris turi didesnį, aukštesnį statusą. Tai... Taip jis atitiko, tai kodėl tas nebuvo akcentuojama, tai dėl to, kad tas klausimas nelabai iškilo, visi buvo akivaizdu, kad tai yra Lietuvos valdovas, kuris niekam nepriklauso, kuris suverenus ir tokio klausimo ilgą laiką nebuvo, kol atsirado žmonės, kurie pradėjo dėl to statusą labai rūpintis, pradėjo kelti klausimą, kad gal visus reikia karalys, pervadinti karalys, bijo yra slaviškas žodis, nu jis kilme yra irgi germaniškas, bet jis atėjo per slavo kalbas, iš germaniško vardo Karolis, Karolis Didysis, tai yra valdovas toks kaip Karolis Didysis. Jis gal net galėtų būti, pretenduoti būti imperatorium, bet slaviškai aplinkoje tai yra aukščiausia valdovo įvardyjimas. Ir čia jau be variantų, juk smulkesnis kunigaikštukas karalium nebuvo vadinamas. Tai taip suprantu, kad mūsų didėjų kunigaikščiai, tie, kurie buvo, nu, apie juos mes nelabai žinom, iki Mindaugo ir kurie buvo po Mindaugo, iki antro krikšto, visi jie buvo, tasme, niekam nepavaldus ir teritorijos valdovai. Na taip, teoriškai Mindaugas, tapdamas karalium, perimdamas karūną iš popiežiaus, jis buvo popiežiui pavaldus, tai ir jo, kaip sakant, valdžia pripažino. Čia ne tik dvasinė, bet tai popiežius galėdavo viduramžiais nurodyti ir kai kurios pasaulietinius dalykus, ką reikia daryti. Tai... Tikrai taip. Tai... Tada pabandom pasiaiškinti tas faktas karūnavimo, vat, data iš tikrųjų nėra labai aiški. Kas čia per politinis, geopolitinis manevras buvo krikštas ir karūnacija? Visiems tiem, kurie galbūt mažiau domės istoriją, tokį trumpą eskursą. Na tai buvo, visų pirma, tai, tas klausimas iškilo vidaus karo metu. Tai yra, nu, o šia aplinkybės iš tikrųjų nelabai aiškios, bet įvyko konfliktas tarp Mindaugo ir jo brolėno, brolio sūnaus Tautvilo. Na, ten dar buvo Gedvidas ir jų ten dėdė Vykintas taip pat dalyvavo toje pusėje. Na, jie subūrė nemažą koaliciją. Jie Volynė, jie Mazovija, kaip Volynės sąjungininkai, jie pusė Žemaitijos, Jotvingiai ir Livonija galiausiai. Livonija, su pirma, Rygos vyskupas Mikalojus ten prisijungė, na ir iš kiek tai matyti, teikė paramą ir Vokiečių ordino livoniško išaka. Tai žodžiu, susidarė toks lankas aplink Mindaugo valdas, beveik iš visų pusių jo priešai. Tai pats pavojingiausias iš tų priešų buvo būtent Livonijos konfederacija arba konkrečiai vadinamasis Livonijos ordinas, nors tokia ordina nebuvo, jis buvo Vokiečių ordino padalinys, taip, tai todėl aš dažniausiai vadinu Vokiečių ordino šitą dalyką, nors istoriografija labai prastai tiesiog Livonijos ordino vadinti ir įsivaizduot, kad vos ne kažkokia atskira organizacija čia buvo. Tai štai su Livonija pirmiausia Mindaugui iškilo klausimas daryti pervėdėtą sąjungininkai savo pusę, jo labiau, kad jis nebuvo labai tvirtas Tautvilo sąjungininkas, netgi ten Haličio Volynės metraštį pasakyta, kad nu, ten organizavo viską Vykintas tas susitarimus su Livonė ir jam net priekaištavo, kad jis ten daug pražudė jų brolių, čia greičiausia aliuzija į Saulės mūšį, kaip manoma, istoriografijai, ir nenorėjo sudaryti su jo taikos, bet tik tai dėl Tautvilo sudarė. Nes taip sakykime, toks sąjungininkas vyruojantis ir jį Mindaugas galėjo lengvai pervaliuoti savo pusę ir jis tą padarė, jis kaip rašo tas pats Haličio Volynės metraštis, siuntė brangias dovanas, auksą ir aukso pakino Livonijos magistro Andriaus Štirlando akis. Tai ir štai tada, bet aišku, kas yra tas Vokiečių ordinas arba Livoniškojo atšaka, tai yra katalikų bažnyčios padalinys, tai yra vienuolių ordinas, tai yra
katalikų bažnyčios struktūros dalis ir sudaryti sąjungą su pagonių valdovu jie niekaip negali. Tai viena iš tos taikos sąlygų buvo krikštas. Beje, Tautvilui taip pat, jis irgi buvo pasikrikštėjęs jau, kad galėtų sudaryti tą sąjungą. Tai ir Mindaugas priėmė krikštą. Tai tarp krikšto ir karūnacijos yra du metai. Kas čia per du metai? Kodėl iš karto po krikšto Mindaugas netapo karūnuotų karalių? Na, tą turėjo, aišku, patvirtinti popiežius, bet jis greitai tą padarė. Tai jis turėjo pripažinti krikštą, jis turėjo priimti tolesnius sprendimus, koks Mindaugo buvo statusas. Tai jis tą iš karto ir padarė. Ta, po krikšto 1251 metais, galbūt pavasarį, iškeliavo į pas popiežių Vokiečių ordino delegaciją iš Livonijos. Tame tarpe buvo ir Mindaugo pasiuntiniai, ten vienas iš minimas vardų, matyt, svarbiausias Parnus, arba Parbus, kartais vienas Parnušis. Kas čia per lietuviškas pavadinimas, ar čia tiesiog vertimo kažkokia klaida įsijau? Nežinau, toks vardas yra tiesiog. Taip. Jis buvo, matyt, iš Kernavės, bent Neries žemė. Tai, aš manau, kad jos centras yra būtent Kernavė. Tai, matyt, reikšminga pilis, reikšminga vieta valstybės struktūrų užimantis asmuo. Nors mes, be to, kad jis dalyvavo toje persiuntinybėje, mes daugiau apie jį nekažinką ar tai žinom. Bet mes savo šaltinio neturim rašyti. Taip, tai mes taip. Tai štai ta delegacija Liepos mėnesį atvyko pas popiežių ir popiežius išleido kelias bulės, kurie patvirtino, paminėjo tą Mindaugą krikštą ir nurodė jį karūnuoti Lietuvos karaliam, Kulmo vyskupui pavedė tą darbą. Tai faktiškai, jeigu nebūtų kitų kliučių, tai 51 metais kažkurį pabaigą jis galėjo būti karūnuotas. Nu, kol ten suvaikščiotų viskas iš popiežiaus kurijos, kol būtų pasiruošta, gal kažkur 51 metų pabaigoje galima buvo kalbėti apie Mindaugo karūnaciją. Bet buvo problemų. Bet dar buvo karas vidaus nebaigtas. Tai čia viena problema. Tai Žemaitijoje dar vyko labai intensyvios kovos. Pats Mindaugas turbūt apie tą patį laiką, kai popiežius rašė tas bulės, jis buvo apgultas Vortos pily. Nu, vasarą greičiausiai, bet kuriuo atveju 51 metų. Jis ten apsigynė, su Vokiečių ordino pagalba apsigynė. Kovos persikėlė į Žemaitiją, ten Tautvilas pabėgo pasvykintą vėl. Kovos vyko, ten Mindaugas buvo net sužeistas, tai į koją, iš launį kažkur, tai galbūt jau vien tai darė problemišką koronaciją, kol jis nepasveiko, tai čia reikėjo pasveikti dar. Ir kovos vyko, žodžiu, neramumai. Tai matyti visą tai nukėlė šitą koronacijos reikalą, čia 53-ais jau faktiškai kovos Lietuvoje buvo sunku pasakyti, ar jau visai pasibaigusios, ar į pabaigą. Taikos su Volyne dar nebuvo tikrai, nes tai buvo vėliau padaryta, 54 metais. Bet, sakykime, ten Gudavičius datuoja, kovų Žemaitijoje pabaiga 52 pabaiga, bet tai ne faktas, tai, sakykime, tai yra galima versija galbūt. Bet na, neaišku, žodžiu, bet kovos, bet kuriuo atveju, bent jau su Volyne, tai tikrai dar vyko. Bet gal jau buvo ramiau ir Mindaugas jau buvo pasveikęs pasužeidimą, taip kad, na ir dar viena problema, tiesą sakant, buvo pačiam Vokiečių ordine, bet šitos problemos jie kaip ir neišsprendė. Andrius Štirlandas, pasirinkdamas sąjungininką Mindaugą, irgi ne visiems ten patiko, buvo jam opozicija nemaža. Ir štai 52 metais didysis ordino magistras iš Vokietijos siunčia Eberhardą von Zainą kaip vicemagistrą į Livoniją. Tai prasme, net pasakyčiau, didžiojo magistro atstovą, vietininką Livonijai. Tai yra, kaip kokiai maištaujančiai teritorijai. Taip, tai yra faktiškai jis priima sprendimą dėl Klaipėdos pilies statybos, jis priima sprendimus dėl Kuršo 53 metais, ten balandžio mėnesį dalybų akto. Jis pradeda viskam vadovauti būtent tas Eberhardas von Zainas. Jis yra aukštesnis už krašto magistrą. Jis yra didžiojo magistro įgaliotinis vietininkas.
Tai koks jam buvo Andriaus Štirlando vaidmuo tuo metu, kai atvyko Berhardas Zainas, irgi klausimas, bet kuriuo atveju tai Mindaugo, sąjunga su Mindaugu ir Mindaugo karūnavimas buvo Andriaus Štirlando iniciatyva. Jis kažkaip ją pabaigė, atvedė iki pabaigos, bet tai buvo tik 53-ais. Galimas dalykas, kad ne tik dėl neramumo Lietuvoje, bet ir dėl opozicijos pačioje Livonijoje tai galėjo taip pat nusitęsti. Taip kad čia buvo problemų ir vieno ar kitoje pusėje. Tai dabar žiūrint į tą laikotarpį, kadangi jisai pirma iteracija krikščioniškos Lietuvos tai truko dešimtmetį, ar visgi tai sustiprino mus kaip valstybė kažkuria prasme geopolitiškai, mes buvom pripažinti vakarų Europos, mums pradėjo kitaip šnekėti, ar mes daugiau patyrėm nuostolių, nes kai kas sako, kad nu, vat, kai kurios baltų gentis nuo žemėlapio apnyko dėka šitų visų žygių, kaip pat jūsų nuomonė, kokia tai buvo baltų to arealo kontekste, žodžiu, reikšmė šito įvykio? Na, mes dabar įsivaizduojame, kad koronacija, tai čia toks didžiulis Mindaugo laimėjimas, toks pripažinimas, na, gal ir laimėjimas, bet reikia suprasti kontekstą. Tai yra laimėjimas, kad surasta apskritai kažkokia vietelė Mindaugui ir jo valstybėliai apkarpytai šitoje sistemoje ir tas karūna greičiau kaip garantija, kad mes tavęs neliesim toje teritorijoje, kuri tau liks. Šitoje sistemoje turėtų meni krikščioniškoje Europoje. Sakykime, katalikiškoje Europoje, kuri pripažįsta popiežiaus valdžią. Taip. Tai, bet kaina, nu čia galbūt netikslu būtų sakyti, kad tai buvo krikšto ar karūnas kaina, tai buvo pagalbos vidaus kare labiausiai kaina, bet Mindaugas turėjo rašyti Žemaitijos žemės, paskui dar ir Seilo žemės, kažkiek tai ir Jotvingio žemės Vokiečių ordinai, ten livoniškai šakai. Mhm. Tai yra didžiulės teritorijos, tai yra ten Ariogala, Betygala, Laukova, Kražiai, ten iš to, kas dabar žinomas gerai tos vietovės. Kražiuose mačiau paminklas stovi. Kražiai, Mindaugas 1253. Iš tikrųjų, Kražiai pirmą kartą paminėti ir paminėti Mindaugą akte. Ir tai yra 1253 metai, koronacijos proga žodotas, tai tas Kražiai galėtų džiaugti. Sakydavo, štai mes kaip su koronacija tiesiogiai susiję, mums koronacijos proga išduotame akte Kražį paminėti, bet tai yra už Kražių atidavimo Vokiečių ordinui aktas. Nu, ne tik Kražių, ten ir kitų vietovių, tai faktiškai nemažos dalies Žemaitijos, vėliau ir visos Žemaitijos. Tai ar tai labai linksma Kražiuose minėti šitą dalyką, aš nežinau. Nu, tai, dauguma Kražičių neaišku, ar žino šitą faktą. Bet, tai, bet paminklas stovi. Mindaugas Kražiai 1250 toks stogaslipis ten. Tai nelabai ten iškilmingas paminklas, bet toks liaudės menas. Tai gerai, tai tada sukonkretinsiu. Ar yra kažkokių teigiamų karūnacijos aspektų, nes mes švenčiam, nu, tai bet kokio atveju, kaip valstybingumo dieną, tai šventimas yra truputį toks dviprasmiškas dalykas, nes šiaip istorinė situacija, paaiškinti galima, kodėl tai buvo padaryta, kodėl, kiek tai galiojo, kokias tai pasiekmes turėjo ir panašiai. Daug ką galima paaiškinti, bet švesti tai yra kitas dalykas, jau neaiškinimo dalykas, o daugiau, kad mes pripažįstam vienareikšmiškai, kad tai yra šventė, kad tai yra absoliuti vertybė be jokių išlygų, nes dažniausiai švenčiama tokius dalykus. Nu taip, jeigu lyginsim su kovo 11 ar 16, tai aišku. Čia ne dėl to, kad istoriją mes supaprastiname, dėl to, kad švesti, tai nu, reikia atsirinkti, vat, ką švesti. Tai štai čia yra... Tai jūs istorija yra klaustukas, toksai, istorija yra truputį sudėtingesnė, negu galima būtų vienareikšmiškai džiugauti ir švesti. Tai buvo šioks toks laimėjimas tame kontekste, bet tame kontekste, kai Mindaugas apsuptas iš visų pusių priešų. Vieną persivilio, bet labai didelę kainą. Jis užrašo dalį teritorijos. Taip. Nemažą dalį teritorijos. Jeigu ant žemėlapio pažymėsim, tai čia iš dabartinės Lietuvos, tai sakykime, Mindaugo valstybinė, kažkas atplaudaus, dar turint galvoju, kad yra Kuršas, yra Žiemgal, yra Sėla, kurie, nu, Sėla ten Mindaugo valstybės orbitoje, jas irgi ją truputį vėliau užrašo, o Žiemgal ir Kuršas tuo metu vokiečiai jos dalinasi, nes jie gal nebuvo visai traukti Lietuvos valstybė, bet
Mindaugo visi tie, ta krizė Lietuvoje sudarė sąlygas, sakykime, sudarė sąlygas išdalintis. Tai 53-54 metais mes turim Žiemgalos ir Kuršo dalybų aktus. Tai kažkuria prasme mes prisidėjom prie tų žemių, kaip sakoma, ir reikia turėti galvoj, kad dabartinė Lietuvoje yra pusė to Kuršo ir Žiemgalos. Tai mes šitas išbraukėm iš besidžiaugiančių teritorijų, Žemaitiją išbraukėm, ir ten Sėlą išbraukėm, Sūduvą irgi išbraukėm. Tai tada, kas lieka, va štai ta teritorija gali džiaugtis, kad gavo karalystės statusą. Čia kalbama apie Vilniaus Kauno apskritį. Nu, Aukštaitiją, žodžiu. Aukštaitiją, galbūt vidurio Lietuva dar. Nevėžio koks nors baseinas. Tai va. Nėra viskas taip vienareikšmiškai, kaip mano pateikti. Tai čia vat, galima džiaugtis, bet taip. Ir tas statusas buvo daugiau kompensacija už tas nuolaidas. Nu, garantija kažkokia, tai kiekių ten tų garantijų gali būti, kad tos teritorijos, nu, mes jau paliekam tave vat, štokiam... pakankamai aukštam statusą Mindaugai, nesijaudink, va šitą valstybę liks. O Mindaugas, aišku, dar plėtė teritorijas į rytus, ten Naugardukas, Polockas ir panašiai, va štai čia faktiškai visa beveik Baltarusija, vienaip ar kitaip, ten... Mindaugo pagimdyta. Taip, nepagimdyta, sakykime, bet įėjo į tą valstybę, o pagimdė Baltarusiją, tai čia ilga Lietuvos didžios kunigaikštystės istorija. Mes dar daisime iki Baltarusijos, pačiai pabaigai. Tai, kas iš to galima daryti išvadą, kad kaip ten bebūtų, valdovas buvo gudrus strategas, žodžiu, ir bandė savo statusą tasme kelti, išsaugoti ir būtų išmėgęs. Čia, sakykime, gudrumui buvo labai ribotos galimybės, nes jeigu to vidaus karo metu, tai faktiškai jis galėjo tik tai pasielgti. Nu, sąjungininkų kitų nebuvo. Taip, nu, iš visų pusių buvo priešai, faktiškai. Nu, ten, nežinau, iš Polocko gal pusės, bet ten kas tas Polockas tuo metu. Tai nebuvo dar priešą. Bet dar klausimas dar kyla kitas, kodėl tos giminingos baltiškos žemės buvo tapę Mindaugo priešais? Čia va tas vidaus karas, čia Tautvilos stovykla viskas organizavo. Tai Tautvilas, jis irgi prieš Mindaugą dar nuvyko į Livoniją, pasikrikštė ir gavo paramą Livoniją. Tai čia asmeniniai interesai, tai, žodžiu, taip būtų galima išpaprastinti reikalą. Nu, kažkur tai gal dinastinį, bet tai vis tiek tai čia yra, kaip čia pasakius, tais laikais nelabai galima buvo atskirti, nes valdovas ir valstybė taip tas pats. Tai, nu, aišku, ten gal ne visai galima sutapatinti, bet labai didelė dalimi. Tai štai... Mindaugas, nu, jis pasirinko vat, persivilėjimą to sąjungininką Tautvilą. O jeigu tu, galima kelti klausimą, o jeigu būtų Tautvilas laimėjęs, gal būtų geriau? Tai, jis irgi būtų karunavęs, nes taip, buvo jis jau buvo pasikrikšties, jis jau buvo kažkokio tai būtų gavęs Livonijos paramą. O jeigu Livonijos parama duodama už teritorinės nuolaidas kaip Mindaugai, tai vargu ar Tautvilas, kuris skirtingai nuo Mindaugo nebuvo valdantis valdovas, tai jam dar reikėjo pasodinti Lietuvos valdovus. Labiau skolingas būtų Vokiečių ordinai. Taip kad geopolitiniam kontekste mažiausiai nukentėjimų galbūt ir buvo Mindaugo variantas, tą norit pasakyti. Na taip, dėl to, kad Tautvilas nebuvo geresnis variantas. Tai prasme, jis būtų labiau skolingas ir galbūt netgi, tai nežinau, ar tai daugiau teritorinių nuolaidų, ar ta visa Lietuvos valstybė būtų patekusi Vokiečių ordino valdžią, tai sunku pasakyti. Bet geresnio kažko tikėti svargu, ar gali. Čia va dar toks klausimas yra iš vieno žiūrovo, kuris čia tiek mes patrumpinsim, bet mes žinom, kas apibrėžia valstybės šiais laikais. Kas buvo valstybės, sakym taip, apibrėžimas va, tų laikų Europoje? Dabar ten reikia ten sienų, ten populiacijos, dar kažko žodžiu. Kas buvo valstybingumo apibrėžimas? Ar tu turi popiežiaus patepimą, tu esi valdovas, yra valstybė? Tokios sąvokos kaip valstybė tuo metu apskritai nebuvo. Tai buvo karalystė, buvo kunigaikštystė, buvo nu, pagal valdovo titulą išvedamas kažkoks valstybės įvardinimas. Okay, tada klauskim taip, kas buvo tas apibrėžimas, pavyzdžiui, karalystės? Ko reikėjo karalystėje? Ar krikšto ir karūnos užteko, kad būtų karalystė, ar kažko dar reikėjo? Taip, užteko. Ta prasme, čia kalbam apie karalystę, vakarų Europos politinės sistemos, nu, tai kontekste katalikiškos Europos kontekste. Tai, nu, mes visos karalystės, nu, tai ne, bet jeigu mes krikštėjomės, tai mes jau tampam šitą dalimi. Tai Mindaugo laikais, kaip tik tas atsitiko. Tai jos
Nu, tokios nebuvo netgi, ne tai kad savokos, bet sampratos nebuvo nepriklausomos valstybės. Tai buvo priklausoma nuo popiežiaus. Bet ta, sakykime, priklausomybė yra minimali, vis tik daug ten tos laisvės viduje tvarkytis, popiežius įsikiša kartais, bet kartais. Taip. Dėl ko, pavyzdžiui, popiežius kišdavosi va, tokias labiau nutolusias valstybės? Galim kažkokį pavyzdį istorinį duoti, nežinau, dėl ko jis įsikišdavo? Jis nemokėdavo duoklių, dar persikėdavo viduje ten, nežinau, krikščionis, kas ten buvo? Na, visokių ten būdavo, aišku, ten, nu, visų pirma, tai, aišku, kryžiaus žygių gali skelbti, ne, tai čia valstybė gal kaip po tokia tai neprivaloma, bet tai yra skelbiama jos teritorija ir verbuojami kažkokie riteriai ten žygiuoti. Taip, tai. Tai jeigu nepaklūsta, pavyzdžiui, valdovas, tai jau popiežius gali... Ne, valdovas jis neprivalo ten žygiuoti arba net rinktos riterius, jie savanoriškai renkasi. Tai aišku, kad kas nors uždraustų skelbtos kryžio žygius, nu tokių dalykų nežinau, nebuvo turbūt. Tai... toliau, nu kas, nu pavyzdžiui, vyksta konfliktas tarp dviejų krikščionių, katalikų, valdovų, kunigaikščių, kažkoks karas, popiežius gali liepti kažkam tai liautis ten, o jeigu nesiliauja, tai atskirti nuo bažnyčios ar panašiai, tai, tai toks taikdario vaidmuo. Vadinasi, irgi sutvarko kažkokius konfliktus, ne visada pavykdavo sutvarkyti, vis tiek lemia ten, nu, tas iškenčia tą atskirimą nuo bažnyčios, vis tiek, jeigu kas laimi, tas yra teisus. Tai, tai va, bet, bet jis gali įsikišti tokius dalykus. Tai. Ok, tai dabar tada grįžtant prie to mūsų valdovo žodžių ir situacijos, kas vyksta toliau, kad, kaip suprantu, kunigaikščiai įkalba, žodžiu, Mindaugą atsimesti, prisijungti Žemaitiją ir grįžti į kažkokį status quo, ar, jeigu tai galima pavadinti grįžimu. Kas ten per procesai politiniai vyko mūsų toje teritorijoje ir aplinkui, kad buvo atsakyta krikšto, numesta karūna, žodžiu, ir grįžta į kitą situaciją? Nu, tai visų pirma, tai Žemaičiai pasipriešino visam tam dalykui. Dar, nesuvirškino jų vokiečių ordinas. Taip, jie buvo atiduoti, bet jie neįsileido kryžiuočių pas save. Jie ėmė priešintis ir, kaip sakoma, geriausia gynyba yra puolimas, todėl, na, ten vadovavo viskam Alminas, toks, apie jį daugiau mes nelabai ką žinom, kad jis būtent tai buvo išrinktas Žemaičių pagrindiniu vadu. Na, jie puldinėjo Kuršą visų pirma, valdoma jau vokiečių ordiną. Tai ten pasiekė keletą pergalių. Buvo net paliaubos trumpam sudarytos, paskui vėl atsinaujino. Ir štai 1260 metų Liepos 13, kalendoriui tai visai artima data Mindaugo, šiandien Liepos 13, įvyko Durbės mūšis, didžiausias mūšis 13 amžiaus Lietuvos istorijoje, galima atsakyti 13-14 amžiaus Lietuvos istorijoje, galima ir išplėsti. Tai žuvo 150 Vokiečių ordino riterį, tai čia riteriai tai yra tokia aukščiausias sluoksnis, tai ne kariuomenės dydis, tai yra, sakykime, už riterio gali stovėti ten eilinių karių, panašiai koks šimtas. Taip, tai nu, pati riteriai lydi gal ten keletas tik tai, bet dar yra liaudis surinkta ten ta, ir panašiai, tai vat, santykis maždaug toks, jeigu pilna mobilizacija vyksta. Tai taip suprasti, kad jeigu žūsta riteris, tai yra sunaikinamas ir jo tas dalinys. Ne, nebūtinai, ta prasme, nebūtinai ten visi žūsta kartu su juo, bet galima įsivaizduoti, kokio masto kariuomenė buvo. Jeigu 151 žuvo, gal ten kažkas dar išsigelbėjo, ten vieną, nu, gal nelabai daug, bet išsigelbėjo kažkiek, tai kokio buvo iš viso kariuomenė, tai tokių skaičių mes neturim. Saulės mūšį 50 žuvo riterį. Mes Saulės mūšį irgi žymė kaip labai reikšminga. Taip, tai Žalgirio mūšį tai buvo 200 ten su viršum truputį. Žuvusio. Taip, riterių vokiečių. Tai čia tas elitas karinis. Tai mūšio prasme... Jis... Nes kodėl aš juos kaminiu, dėl to, kad kitos statistikos mes neturim, tai tos skaičiuodavo. Tai pagal tą galima orientuotis maždaug mastą, koks yra. Tai štai žuvo, tai buvo ne tik Livonijos, tai buvo Prūsijos, taip pat daliniai ir žuvo Livonijos magistras Burchardas von Hornhausenas ir, nu, žodžiu, visa vadovybė žuvo. Faktiškai tai nulėmė tai, kad, nu, Žemaičiai ten vieni nebūtų sugebėję įveikti, ten
Kuršiai perėjo jų pusę, kurie dalyvavo Vokiečių ordino kaip pagalbiniai daliniai, jie atgrėžė ginklus prieš savo šeimininką. Tai gana sudėtinga operacija, nes karys mūšio laukia, nu, jis negali ten savo vališką kažką nuspręsti, aš kovosiu prieš kitus. Tai jam iš karto mirti reikštą. Jis turi judėti su mase, tą masę suvaldyti nėra taip paprasta. Tai ten turėjo būti gerai pasiruošta, kad toks manevras kuršiams pavyktų, tai turėjo būti ir su žemaičiai suderinta. Jau buvo infiltravę, žodžiu, ir susiderinta. Taip, ir su žemaičiai suderinta. Nu, ten prūsų, beje, ten buvo, matyt, tą patį padarę. Žodžiu, turėjo, ten tie vietiniai daliniai turėjo ir savo kažkokius vadukus, kurie, matyt, suorganizavo. Bet tai buvo sudėtinga. Karo metu persiorganizuoti taip, kad atsidurtum kitoj pusėje. Nu, jie apsupa faktiškai, atsitraukė truputį. Žodžiu, taktiškai sudėtingas mūšis. Taip. Nu, tai ypač kuršiams tai buvo sudėtinga. Bet jie tą padarė. Tai va, ir tai buvo iš tikrųjų žymi pergalį, įkvėpė faktiškai sukilimus, nu, žiemgalių sukilimas jau vyko, dar pakako mažesnės pergalės skuodą mūšį prieš metus, kad žiemgalės sukursito, bet paskui prasidėjo, nu, aišku, kuršių sukilimas, jeigu jau jie tai padarė, ir prūsų sukilimas taip pat prasidėjo labai greitai rugsėjo mėnesį jo. Prūsų irgi dalyvavo, kadangi prūsiškai ordino šaka toje mūšyje buvo ir prūsus taip pat buvo atsivedus. Tai ten matyt dalis prūsų gal bijojo, aišku, kad ir keršto kažkokio ir šiaip buvo pagavę tą pasipriešinimą tokią idėją ir kilo didysis prūsų sukilimas. Tai faktiškai Vokiečių ordino egzistavimą pabaltį iškilo labai rimta grėsmė. Nu, jis visur degė žemė, kojų. Tai iš to galima daryti, žodžiu, kad, nes klausimas mano buvo, tai kas vyko ir kodėl Mindaugas atsimetė. Tai jis tiesiog nusprendė, kad jam reikia išplėsti teritoriją, esmė čia buvo grinai kažkoks pragmatinis judesys, ar visuomenė maištavo. Labiausiai siekė šito, kad Mindaugas prisijungtų ir kad grąžintų žemaičius į Lietuvos sudėtį, patys žemaičiai to būtent Almeno asmenį. Lietuvos Livonijos kronika priskiria jam tokius žodžius, kad mes va štai parodysim, nu, mes laimėsim čia ir tada Mindaugas, kad ir nenorėdamas, turės eiti su mumis. Tai yra, faktiškai Alminas, matyt, buvo iš tos Mindaugos stovyklos. Aš sakiau, vidaus karo metu čia matyje buvo pasidalinus vieni rėmė Vykintą, kiti Mindaugą. Tai Alminas su to savo siekiu grįžti į Mindaugą valdžią rodo, kad jis faktiškai yra Mindaugos. Tos Mindaugą remiančio žemaitijos dalis, jam buvo akibrokštas tas atsisakymas žemaitijos ir jis tam nepakluso, bet jis norėjo grįžti vėl prie Mindaugą. Tai štai ir jam pavyko. Jis, bet nepavyko gana sunkiai, dėl to, kad Mindaugas dar dėlis, iki pat dar metus po Durvės mūšio jis ištempė, būdamas Vokiečių ordino sąjungininką. Sumušęs jų atšaką. Tai, na, bet, visgi Viduramžių valdovai nebuvo visai absoliutiniai monarchai, turėjo klausyti savo patarėjų, turėjo juos remtis, galbūt galėtų tai buvo... Visuomenės balsas, žodžiu. Nu, visuomenė tokia, sakykime, neįlinė visuomenė, bet, sakykime, tie... Elitas. Taip, bet bent jau su šito tai turėjo skaitytis. Ir štai Treniota, kurį beje Lietuvių Livonijos kronika ten paskui apibūdina kaip beveik lygų pagal turtus ir galią Mindaugai, jis palaikė žemaičius, žemaičių delegacija atvyko, bet kalbėjo Treniota. Tai jis pasakė tuos žodžius apie tėvą ir aš jau ten minėjau, kad Mindaugo tėvas buvo didelis karalius ir kritikavo Mindaugą, kad jis nori būti vergu kryžiuočiu ir privertė jį pakeistą politiką. Nu, žinom, kad po grįžimo jam ilgai gyvent neteko, tai ten vyko dar ir paraleliniai dalykai. Čia yra ta mitologizuota, žodžiu, romantizuota dalis, kaip jo žmona ten jam prirodė savo seserį ir dėl to supyko, žodžiu... Ne, tai yra su žmona istorija. Tai yra, sakykime, yra graži, dramatiška, bet ji nėra pagrindinė priežastis, kodėl Mindaugas buvo nužudytas. Tai, tai vat, kokia ta pagrindinė? Čia greičiau buvo pretekstas, sakykime, taip, arba galimybė pasinaudoti asmeniu kerštu, kad galima būtų nužudyti Mindaugą. O pagrindinė dalykas, kad visgi
priverstas, nesi treniotos priverstas pakeisti savo politiką, prisijungti Žemaičius, surengti žygį Livoniją, jis iš karto surengė žygį Livoniją, ten turėjo tas dabartinis rusų nacionalinis didvyris Aleksandras Neviškis prisijungė, bet neprisijungė, apgavo vadinasi, tai žygis nepasisekė ir Mindaugas treniotai labai priekaištavo, kad tu čia mane suvedžioji, žodžiu, aš tai žiūrėk, niekas čia taip lengvai nevyksta, kaip tu sakėjai, taip. Mhm. Tai, na ir jis laikėsi nuo šalino tų kovų, treniota be abejo kovojo iki 53 metų, dar rengė tos žygius prieš Livonę, rėmė Žemaičius, galbūt viskas būtų ir gerai, bet jis jautė, kad jis neturi Mindaugo paramos. Mhm. Ir štai treniota tampa tuo pagrindiniu žmogumi, kuris organizuoja Mindaugo nužudimą. Mhm. Tai ir čia jam pasipainė Daumantas, iš kurio atėmė žmoną, ten mirė vadinasi, Mindaugo žmona, Morta, mhm. ir atvyko jos gedėti sesuo, kuri buvo Daumanto žmona, ir tada jis jie sulaikė, vadinasi, pasipyko, taip, sakė, jį norėjo, tokia buvo paskutinė jo žmonos valia, kad paimtų sesę ir kad jis ten vaikus augintų, neskriaustų, taip, tai žodžiu, tai. Ar tai buvo iš tikrųjų, ar čia Mindaugas taip tik pasakė, nes nu, mirusios nebepaklausė. Nu, galbūt tuo metu, jeigu mes galėtume nusikelti, gal matytume, gal tai buvo viešai paskelbta, dar jie gyvai esant ar panašiai, nu, bet tai mes galim tik spėlioti. Tai žodžiu, ar tai buvo ar ne, tas ta valia Mortos. Bet faktas, kad su Daumantu prasidėjo konfliktas. Daumantas, aišku, buvo menkas kunigaikštis, ten Nalčio, ten vienas iš kunigaikščių mhm. Nalčios, ir jis ten nebūtų ryžęsis maištaut prieš Mindaugą, jis ir nerodė savo nepasitenkinimą, jis netgi pakluso jam ten žygiuoti. Nuolankiai priėmė. Taip, pakluso netgi jo jūros nusakymui žygiuoti į Brianską, Mindaugas kaip nesisaugojo netgi, vadinasi, leido su savo kažkokio ginkluoto būriu žygiuoti, mhm. tai nu, jis grįžo ir nužudė. Bet nužudė todėl, kad buvo susitarę su treniota, kad jam už tai nieko nebus. Treniota po to tapo Lietuvos valdovu. Tai va. Žodžiu, jisai suprasdamas, kad treniota yra stipresnis konkurentas, tiesiog vykdė Mindaugo konkurento užsakymą, taip reikėtų suvokti. Nu, matyt, nu, neuždyka. Jis, ne, nu, gal ir uždyka, jis iš keršto tą darė. Jis turėjo... Bet jeigu nebūtų sąjungininko, greičiausiai jis to būtų nedarė. Taip, jis matyt, vargu, ar būtų ryžėsis, nes kad tą padarytų, jis pirmiausia užmezgė santykius su treniota. Čia dar tokį faktą radau, kad tas pats treniota vėliau tapo gudų šventuoju. Atasme... Ne, čia kalbėjau už ką painį. Turės šventuoju, tai tapo Daumantas. Aha, tai gal Wikipedia blogai rašo. Mindaugo žudikas tapo Daumantas. Timotiejum, ne apie tą kalbam. Taip, Timotiejus jo buvo krikšto vardas. Ir jis dar nemažai pagyveno, jis mirė tik tai 1299 metais. Tai labai nemažai, 30 metų? Labai nemažai, jis tapo Pskovo kunigaikščiu, ten nusipelnė, bet čia jau buvo po Mindaugo, ne tik po Mindaugo mirties, bet dar ir po to, kai buvo nužudytas ir pats treniota, jis buvo gana greitai nužudytas, jis nei metų neišsidėjo. O kas čia buvo nužudimo, čia kažkokie Mindaugo flangas? Taip, Mindaugo kažkokie tai tarnai, kažkokie Mindaugui prijaučiantis, ir paskui pasikvietė Vaišalgą, Mindaugo sūnų. Mhm. Tai va, šiandien to Vaišalgais ir pabėgo Daumantas į Pskovą. Mhm. Ir ten tapo, buvo išrinktas Pskovo kunigaikščiu. Ir ten sėkmingai tą likusi 30 metų su viršum vadovavo. Čia dar klausimas, tai kiek Mindaugas turėjo sūnų, nes nužuvo kartu su juo du. Tai vadinasi, dar buvo iš anksčiau. Ruklys ir Repeikio žuvo. Dar dokumentuose, tose donacinės aktos yra minimas toks Girstutis, kurio neaišku, kas ten toliau su juo atsitiko, ar jis mirė anksti, ar jis dar kažkur tai. Ir, ir žinomas Vaišalgas, greičiausiai vyriausias jo sūnus, kuris valdė Naugarduką, gal ir 5-10 metį 13 amžiaus, o paskui priėmė ne tik krikštą, bet ir tapo vienuoliu ir pasitraukė, taip sakė, nuo pasaulietinių reikalų.
Bet po Mindaugo mirties iš pradžių pabėgo iš to Naugarduko, ten turėjo vieną Lyną Laurušavos prie Nemuno. Mhm. Pabėgo į Pinską, paskui jau iš ten buvo atkvistas kaip Lietuvos valdovas. Jis turėjo laikinai suspenduoti save kaip vienuolis, davė įžadą po 3 metų grįžti į vienuolyną. Bet kol kas atkeršė tėvo žudykams. Mhm. Nu, tai natūralu, kad Daumantas kaip tėvo žudykas ten tiesioginis jau ten tai turėjo bėgti. Tai, jo labiau, kad Vaišalgas ne tik ant turėjo kažkokius savo šalininkų būrius, bet ir atėjo ir Volynėje į pagalbą. Mhm. Nu, tai kadangi jau priejom prie gudiškų pagal dabartinę savoką žemių, tai yra vat, patrono klausimas Baltarusių pusės istorijos politizavimas. Ir iš čia patronas žodžiu pasakoja, kad jau 8 istorijos vadovėliai ir žodžiu, Baltarusija yra persmelkti revanšistinėmis nuotaikomis žodžiu. Tai kaip ten, žodžiu, yra ta mūsų istorija, istoriografija ir ar nebus taip, kad va, Šimašiaus iškeltos vėliavos kažkada bus pretekstas opozicijai, jeigu jinai atsirastų, tokia sakyt, va, ir lietuviai pripažįsta mūsų istoriografiją, tai ar neliksim mes tik su Žemaitija? Čia, aišku, aš šiek tiek šaržuoju, bet kokia ta situacija yra? Nu, kaip čia pasakius, nu, ne, čia, kad lietuviai pripažįsta tas istorijos teorijas, tai čia nėra taip ir tikiuosi gal ir nebus, tai... Bet taip, tarp tų labai patriotiškų baltarusių, kurie ypač ten susirūpinė ten tautinės savimonės puoselėjimą, labai populiarios idėjos, kad visi ten tie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovai, Mindaugas, Vytautas ir visi kiti, Gediminas, Vytenis, tai buvo Baltarusija. Bet čia vat, aš girdėjau iš kito sakim, taip, influencerio, pavadinkim jį taip, tokią nuomonę, kad nu, Baltarusiai, jeigu jie pradėtų formuoti kažkokią savo valstybingumo tradiciją, nu, tai jie, nu, nėra daugiau jiems ką atsiremti. Jiems reikia, jie gali atsiremti arba į nieką, arba į tą lietuvišką, žodžiu, istoriją, pervadindami ją, nu, tasme, savo istoriją. Nu, kaip čia pasakius, aišku, kad ten Baltarusiai turi daug problemų, bet visą laiką yra patekimiau remtis į kažką realaus, negu kad ir gražesnė, bet išgalvotų istorija. Nu, tarkim, Latvijai, nu, aišku, čia jie turi savo kalbą ir gal jiems nėra tokių pavojų susitapatinti su Rusais ar dar su kažkuo, bet Latvija irgi neturi tos viduramžių istorijos ir puikiai gyvena. Restai neturi jos, nu, ta prasme, beveik neturi. Nu, ta prasme, jie kažkiek ten to pasipriešinimo Vokiečių ordino, bet toliau Vokiečių ordino istorija. Greitai buvo, žodžiu, su... Tai jos yra, bet kuriuo atveju, labai nedaug. Tos viduramžių istorijos, grinai latviškos, toliau yra Vokiečių, ten visokių struktūrų istorija Latvijos teritorijoje. Tai čia jūs taip darot vėl, kad ir Baltarusijai nebūtinai turėtų nueiti va tokiu žodžiu keliu, kur būtų, kad ten litvinai, lietuviecai ar kokie dėlės. Tai tas kelias jiems, nu, jiems atrodo patrauklus, bet jis niekur neveda. Jis, nes galų galia pažiūrėkime, kad tos pati ta teorija, aš litvinizmą tą vadinu, nes jie laiko, kad litvinai tai yra Baltarusijos senasis pavadinimas. Mhm. Ir kad visa Lietuvos, senoji Lietuvos istorija priklauso jiems. Bet jeigu pažiūrėtume bent kiek atidžiau tas litvinistinės teorijas, tai jos yra gana įvairios ir be tos bendros idėjos, kad čia viskas yra jų, ten konkretus sprendimai, kaip tai yra jų, kodėl tai yra jų, tai yra labai skirtingi. Nu, Vilnius priklausė jam, Vilnius sostinė. Tai, čia keletas taškų, dėl kurio jie sutarė. Bet sakykime, nu kas tie litvinai apskritai yra? Pagal vienus tai yra slavai liutičiai atkeliavę ten iš vakarų ten slavų teritorijoje, taip. Kiti mano, kad tai viskas gerai, čia baltiškas pavadinimas, bet tai patys Baltarusiai yra suslavinti baltai, todėl tai yra vieni iš tų suslavintų baltų. Mhm. Tai jo, čia... Nu, va, šitas skamba į taigiai. Taip, tai va. Ir kalbą naudojam, žodžiu, jų... Tai va, tai čia, bet čia yra 2 variantai, bet jie visiškai skirtingi. Vieni grinai slaviški, kiti ten ne grinai, bet tai veda aišku, tas pačias išvadas. Bet yra ir daug kitų dalykų. O kas įdomiausia, tai jiems ta Lietuvos istorija nelabai ir rūpi, kaip, sakykime, tai, kas nesusiję su klausimu, kieno ta istorija, ar tai yra Baltarusiai tie litvinai, ar ne, tai va šis klausimai domino, o ten, pavyzdžiui, jeigu būtų visai neutralus koks nors klausimas, ten, tai jau nebe taip įdomu.
Žodžiu, jiems pati esmė, žodžiu, o ten jau detalės, tegu lietuvių įdirinėja. Kaip ten tie žmudzinai ar kokie ten. Tai, kas nesusijęs su istorijos dalybam, tas nelabai įdomu. Viskas aišku. Tai iš viso to, kas pasakyta, akivaizdu, kad kai švenčiam valstybės dieną, tai valstybė ta senaja prasme tikrai buvo, tiek karalystė, tiek kunigaikštystė, tai nelabai turim kitų alternatyvų. Asme, vat jūs kaip istoriko nuomonė, kas galėtų būti data, kurią mes galėtume švęsti kaip valstybės dieną, kuri keltų mažiau kažkokių tai dviprasmybių istorinių, ar tokia data galėtų būti? Tai tokių datų net ir yra, kurias bent jau atmintinų dienų įstatyme yra. Tai ir Žalgirio mūšio diena, ir Durbės mūšio diena. Tai yra be kalendorių, be visos iš eilės eina. Liepos 13 Durbės mūšis, Liepos 15 Žalgirio mūšis, o ten ir tai labai artima, tai Liepos 6 karinime. Daug kelt nereikėtų valstybės. Tai čia, sakykime, prieškarį buvo ta, neįvykusia Vytauto karūnavimo diena švenčiamas tokia mintimi, kad mes va, turim tęsti ir įvykdyti tai, kas nepavyko vykdyti, tai ten, sakykime, iškelti Lietuvą ir panašiai, nu, tokia įdomi idėja. Mhm. Taip, tai rugsėjo 8 šitą. Data, ja. Taip, tai ir dabar jį yra, ir aš tai vienu įstatymą, tai nelabai minima, realiai. Tai, o tada buvo viena iš pagrindinių švenčių. Tai tų datų, per kurias galim prisiminti ar saulės mūšį, ar jas, štai tų datų, kurias... Irgi Liepos mėnesį, ja? Ne, čia jau rugsėjo 22, bet tai rugsėjas ir Liepa, mes turėsime mm-hmm. 2 mėnesius, su sena Lietuvos istorija susijusis. Tai tų datų yra, kurio galime prisiminti seną Lietuvos istoriją, na, o jeigu ten konkrečiai Mindaugą, aišku, yra Durbės mūšis, bet jis... Mindaugo laikų, bet su Mindaugu nelabai susijęs. Tai, nu, net jeigu su ta koronavimo idėja, tai aš siūlyčiau geriau, čia beje dar hipotetinė data turime, čia įskaičiuota, neaišku, čia Liepos 6, tai ne, visai ne faktas istorinis. Tai yra tas 1251 metų Liepos 17 dienos popiežiaus Innocento IV bulė, kuri leidžia karūnuoti Mindaugą Lietuvos karalių. Aš manau, kad šita netgi karalystės idėja nesusijus dar, kol kas dar nėra jokių dovanotų žemė, tai nėra tokios sąlygos, bent jau pobrėžius nekelia jos. Tai šita būtų tokia, na, nuimtų tą truputį krūvį. Tokia dviprasmybės, tai grina, nu, popiežius leido karonuoti, jis nekėlė jokių sąlygų, čia taip, kaip susiklostė vieto, čia yra kitas klausimas, tai, bet čia grinesnė idėja to karonavimo, kaip Lietuvos valstybės pripažinimo. Žodžiu, versijų švesti turėtume daugiau, reikia tik tai politinės valios ir atsirinkti, taip suprantu. Tai Tomai, bet kokiu atveju, manau, apšvietėt tą laikotarpį šiek tiek kitoje šviesoje, apie ką nekalba tiek daug mainstreamas, nors pats vat, mačiau švenčių progą straipsnių ir interviu keletą davė tai leidiniuose Lietuvoje, tai kalba. Nu, tai jūsų šitas interviu dar vienas, nu tai... aišku, tai yra vienas iš tų teigiamų pusių, bet tokių švenčių, kad yra proga prisiminti ir pasišnekėti apie tą istoriją. Tai čia galima tada nu, atleistant kai kurios netikslumus. tai gerai, kad tokia data yra, kurie, nu, data bendraja prasme, kurią galima tą seną istoriją prisiminti. Jo, tai tikrai prisimenam ir dėkojam, kaip sakoma, už tokią mikro paskaitą. O žiūrovom norisi aišku padėkoti, kad jūs esat, kad mus sekat, remiat ir tęskit tai. O tiem, kurie dar neprisijungėt, prisijunkit ir ką, iki kitų kartų.